Svei, oi, what the fuck, sveiki visi. Čia ir vėl dar vokseliai. Nekėliu kurį laiką video, nes bandžiau su Sol 0, tenai toks žaidimukas apie Mars kolonizavimą. Bet nepaėjo, nes aš nemoku trumpų serijų kelt. Nemoku su trumpom serijom dirbt. Man turbūt normalis, kokia valanda ir taip toliau. Tik kur mano peilis dingo? Man video turi būti kokį valandą, pusvalandį. Kas čia dabar? Oi, nepykit dėl keistų garsų, senai be filmavau, atpratau nuo filmavimo, nuo normalaus elgimosi. Šitame video parodysiu, kaip atap miestelio galima lengvai įsikurti bazę, kad turėtumėt savo vietą, kur galėtumėt įsikurti tarp miestelio, jūsų nepasiektų zombiai, jūs būtumėte saugus ir galėtumėte lengvai pasiekti resursus. Visų pirma, jums reikės nusipjauti kokį nors medį, aš va beržą nusipjau. Timber. Aš aišku čia biškį pražaidęs, bet aš žaidžiu ant easy, nes aš man labiau patinka statyti, kurti, ką nors daryti, bet labai mažų malkų davė, tai reiks antrą nusipjauti. Kaip gražiai krenta. Mėtinė dar nepranyka, bet jau malkų mėtas pamėdžiu. Visų pirma, jums reikės susirasti. Gyvenamieji namai nelabai tinka, labiausiai tinka, va tokie va namai va kur. Va kokie nors užeiga užkandinė, nes už jų yra tokia kaip šiukšlių dėžė. Pažiūrėsim gal dar kur. Čia gal neblogai, nes visai apsaugota, bet reikia prabėgti. Nu tai labiausiai patinka va tokia va vieta, kur yra šiukšlių dėžė, bet dar reikia nueiti pažiūrėti už banką, kol yra. Nes bankas vidury miestelio ir labai viskas gerai matosi. Negi čia kiaurai galim praeiti. Jep. Nėra už banką. O čia netgi dvi. Čia va gera vieta. Visų pirma, jums reikės, kad įsikurtumėt bazę arba savo. Nu, pielas, kad lengviau galėtumėt pagaliuk susipjaustyt, arba daug pagaliuk. Neklyst, kiek tų pagaliukų dabar reikia, nes... Ką čia reikia? Aš bandu čia filmuoti, ten reikia. Citvarlas. Arba metalą, arba daug pagaliukų. Bet labiau pagaliukų tenk, nes metalas labai reats. Bent jau man. Arba žais nemok. Arba aš tiesiog tingiai iškuot metalą. Masu pielą, va susipjausiu tavo lentas. Negi vietos nėra. Čia biš pralaisinsim vietas. Pasiimsim dar lentų. Nes kaip matot, čia jau trečia versija, jeigu nekas nežinot, kaip įsijungt trečią versiją, rašykit komentaruose, aš jums padėsiu. Kaip matot, va mano ginklas, va su savo darbi. Tuo visų pirma, jums reikės dar pagaliukų. Iš pagaliukų, nu blemba, iš pagaliukų pasidarote kopečias. Nu galit jūs nustot rėkti ar ne? Kokias valkotas, reikit, reikit. Valgit, kai norit. Ką jums va reikia padaryti, tai va. Taip va, gerai. Nu galit jūs padusit, ne, aš nesuprantu. Va, kaip matote, va užlipė tam gražiai va ant stogo ir va viskas matosi. Kulkų nėra, nu zaibys. Matėte, viskas čia va puikiai matosi. Lengvai čia galite
Блямой зомби, kad reikia neduodinti. Normaliai pabendrauti su žmonėm. Jeigu norite biškį labiau apsisaugoti, tai patarčiau padaryti šitaip. Mėtyti svielas, spiglių. Blemai užknysą. Eis padursi aš į zombi, kad nebereiktų. Jis uždaužys. Duok, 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 snuki duok. Man širdis gileidžia. Manis nėra. Aš suprantu, kaip aš telpą atsigulti tą šiuklių dėžį, bet kam rūpi. Jeigu norite labiau įsikurt, ne, vis dar naktis. Patarčiau jums prisirinkti 5 rastus ir pasidaryti, kur dabar randas, pasidaryti laužą. Žiauriai geras daiktas. Galite įsikepti būti ar brodą, jeigu jūsų lygis pakankamai aukštas. Bet aš šitą dalyką nesuprantu, kaip galima iš chemikalo plytų ir skarbonkės pasidaryti vakcinas. Šitas biš nelogiškas. Ne, man atrodo. Mirki, lėma nebedirbė jūs čia. Valgyti aš nenoriu. Endropam reikia. Dakotė, sudružu po miestą lakstu. Top head nereikia, man reikia parką. Tengsis rinks viską, kas čia yra, ką nebereiks išmesti tiesiog. Va, galite va drabužis va suplėšat va gražiai. Nebėra vietas. Atsiras. Kuprinė. Kuprinės čia jau nebėra tokios svarbios, nes jau galima daiktus kišti kišenės ir visur kitur kur tik lenda. Bet nepatarčiau taip daryti, nes galit. Nežinau, ką galit pastaryti, bet prisikišę daiktų ten, kur nereikia, nebeištrauksit. Ką nešamės atgal, kad pasidarytumėt mėgmaišį, jums reikia šešių skudrų. O tai visai nėra daug, ypač jeigu, ypač ką tas mėgmaišys jums duoda. Su mėgmaišiu galite išsisaugoti, pasidaryti kaip namus. Antras dalykas, kurį norite pasidaryti, tai... O, jau švinta. Antras dalykas, kurį norėtumėt pasidaryti, tai yra pora deglų, kad matytumėt, kas aplinkui jum vyksta. Taipogi pagaliukai šiam žudimui visai svarbus. Bet tame bėda, kad kaip matėte, antroje versijoje arbalėtas būdavo OP, dabar jis nebėra toks OP, nes strėlis nebesistakina, labai jis daug vietų sužima ir arbalėtas nebesu tai optiniu taikykliu. Bet dabar padarė družbą OP, kaip matėte, aš tiesiog prasinečiau pro zombius. Aš pats ieškau, bet nesuprantu, ką ieškau. Man reikia pasidaryti taip. 5 lentų. Pasidarysite. Kas čia dabar? Jėzau, tu mano Marija šventoji, Juozapo motina.
tarsi jiem pasidaryti, galim sakyti, kaip vazoną, nes čia galite auginti maistą. Labai praverčia. Jeigu norite pasidaryti atsargų žiemai, nors šiai sezonų nėra, bet kam rūpi. Kaip matote, va, čia galite va, labai puikiai įsikurti. Reikia pamėginti kai ką, gal pavyks. Nesupratau, iš bairė, bet kam rūpi. Taipogi patarčiau, jeigu jau tu kuriatės. Kuriatės bazę, tai daryti va šito. Pareinam čia atsargiai. Nu ką, ką tai čia darote, turėjai ant spyglių užlipti. Idiotas, reiks čia matas apsaugot. Oi, čia metalą pilna. Aš čia tiesiog neatėjau. Metalą, plytų, skarbunkės geras. Jeigu norite pasidaryti šitą, va, nesąmonėms reikės dviejų skarbų ir izoliacijos. Jisai nedaug, ypač kiek užtildo. Ir pasidarysiu šovinių apkabą ir parodysiu, kiek nutildo, jeigu rasiu kur tie šoviniai. Tvirta šovinių apčiai neklyst, nes aš labai čia maišausi, nes čia labai daug įvairių dalykų. Gerai, pirmas bandymas bus su tildintuvu. Matot, kad nieko beveik nesigirdi. Ir šitas daiktas pasidarytas iš dvi kelių vieno izoliacijos, jei neklyst, ir vieno žirono. O dabar be tildintuvo parodysiu kaip. Zombi išgirdo. Ne. Traukite iš tridento pjūklą. Mirkit patbos. Mirkit patbos. Mirkit. Sukas. Šiam žudime arba žudot, arba busit nužudyti. Jeigu ne, tada aš ateisiu papjausiu. Jeigu nenuojate jau pagal mano taisykelis. Štriukis, bet jau klo. Ne, nu, kur zombi? Va. Čia va čipsų. Ir jeigu neturite kirvuko ar iš vis nieko, tai patarčiau pasiimti šitą, parodysi, kas iš to galim virtuvinių peilio daryti. Tai parodysiu. Kadangi iš Petras, tai gali šimėti šimtą. Biši prasinešam. O, eglė, parodysiu, ką galima. Jei neturite kirvio. Man poros pagaliukų reikia. Pagaliuką tikiu, kad galima atrasti.
jeigu neinat, jei negalim, nu tad vis tiek. Pigus būdas pasidaryti kirvuką, tai jei neklystu. Taip. Vakim atstava viena izoliacija plius žironai. Man čia pasirodė, ar čia negalim tą kilvuką pasidaryti. Va, tas madus lintuvas, va, vienas izoliacijas prilius dvi skarbunkis. Va, kaip pasidaryti maple rifle, man labai patinka, nes turim ir maple strike, maple rifle. Pine rifle. Va, jeigu norit, va, gertų galit pasidaryti. Kirvuko matas neina pasidaryti. Matas dar neįdėtas į žaidimą. O, jau turiu biškį resursų. Ir jeigu norite pasidaryti sėklų, jei neklystų, einate čia ir... Ne. O, aš turiu bent jau už ką sėklų daryti. Ne. Jeigu norite pasidaryti sėklų, arba jūs galite susirasti, arba... Arba tiesiog pasidaryti iš daržovių ir vaisių. Izoliacijai. Parkour pro. Tuo greit parsinešu, pasižiūriu, ar nėra vaisių. Ne, kvaili zombiai. Kaukės, aš turiu bendą pjūklą. Matote, družba yra OP. Družba is good, družba is life. Kiek turit družba, jūs nemirsit. O kakarūzą radau. Kakarūzai yra gerai, nes kakarūz galite auginti. Va, craft. Va, kakarūzų sėklas. Kakarūzai. Duokit, duokit bulvę. Iš bread pita ir... kiek aš turiu batoną, man įdomu. O, parodysiu, ką gali pasidaryti iš batono ir sūrė. Jei neklysiu, jeigu turite sūrio, kumpio, kumpio ir... Ne kumpsi, sūris. Daržovių ir... Kumpio galite pasidaryti va įvairius buter brodus. Žemės lygį. Ir jeigu norite metalą gauti, tai... Metalas. Ne, tingiu zombis žudyt, kad paskelt lygį tai. Pralėti to mišką, bendo klysti. Arba kad jau įvyko žudyti, to bus ir užba. Bet kadangi lietuvių yra, kad jau rūši, turi penkių rūši lietuvių, tai nežino kaip jau. Galim sakyti kiršių gamtai. Ne,
medžių pjaustyti negalim, krūvį reikia sunkinti. Bet apšlymą jie atauga labai greitai, galima pjaustyti juos kiek norės. Cooking. Va, sakiau, kad atauga labai greitai. Ir... Ir šiandien. Ženia. Nu, gerai, bėgu namo. Au, kuoja biškai. Mirk džinė. Mirk džinės. Už koldūnus, vyrai. Va, žinia, išdėjai smūgų nuimė. Ką tik sako zombi? Čia žinia. Kelenta, blemba, reikia lygiai buterbrodom kėpti. O va. Kaip matot, va, buterbrodai galima tūnos... Iš tūnos sumuštinį pasidaryti, iš sūrė, iš... Va... Čia galim sakyti hamburgers, nes kumps, salotas ir pomidoras. Čia sūris plus batons, čia sūris plus kumps. Pasidarom su sūri. Ir labai daug laifų, ne laifų alkio atgeneruoja, neklysto šiam 7%, ne daugiau. Na, labai žinių papjaustis ir turėsim jau atsveikinti, jeigu norite naujo turnį sezono, komentuokit, laikinkit. Gal su Martino vėl sukursim naują sezoną. Jeigu norite, jeigu ne, tada sakykite, ką filmuoti, nes nelabai turime ką filmuoti, kelsim video vėl. Mane žemina ir tie, tai košmaras, baisu net prisimint. Žėlės, negalit pavyt manis. Ir kokia nors kokia žmogaus vardas žėlė, neįsižeiskit, bet zombi yra tikras žėlės. Labą nagli. Su jumis čia buvo dar bokseliai, susitiksim kitą kartą, neuostikit klijų. Čiau.